Kelių policininks nulip nuo blondinės, užsitraukė elnių užtrauktuką ir su tokiu šypsena veidė. Nu ką, ponė, žiūrėkit, daugiau nebeviršinkit greičia, nes reikės dar kartą nubaust. Blondinė tokia žiūri. Pons pareigūnė, jūs nepatikėsit, aš šiandien dar per raudoną šviesą pravažiavau 2 kartus. Prenumeruok Anekdotai TV kanalą ir klausykis pačių naujausių bei juokingiausių anekdotų.